Labas vakaras, eteryje pagrindinė naujienų laida, kas aktualu, svarbu ir būtina žinoti. Vis daugiau vakcinų pasiekiant Lietuvą, raginimai aktyviau skiepyti ir savaitgaliais. Didieji miestai sako viską spėjantys darbo dienomis. Savaitgaliais pakol kas mes nedirbame, leidžiam personalui pailsėti, kadangi tikrai 2 mėnesiai vakcinavimo truputėlį jaučiasi. Prieš vizitą, kur būtina skiepas nuo koronaviruso, Estijos prezidentė pasiskiepijo AstraZeneca vakcina. Jei yra šansas pasiskiepyti, turime pasitikėti mokslu ir medikais. Leidus atnaujinti vairavimo mokymus norinčiųjų eilės, tačiau susigriebta dėl skylių įstatymuose. Nėra galimybės kompensuoti privalomo instruktorių testavimo. Pradžioje, tai manau, kad mokyklos lėšomis bus viskas daroma. Valdžia suka galvą, kaip darbo rinkoje išlaikyti vyresnius žmonės. Darbdaviai sako, kad paskatų reikės ir nuslūgus pandemijai. Tos prarastos darbo vietos, jos nesugrįž po karantino greičiausiai. Aišku, čia bus tų problemų. Vakar pasiskiepijusi kadenciją baigusi prezidentė Dalia Grybauskaitė skiepijimo procesą vadina chaotišku. Anot jos blogai, kad vakcinuojamų žmonių sąrašai sudaromi rankiniu būdu. Gydymo įstaigose skiepijama nevienodai, daug vakcinos ilgai nepanaudojama. Visgi didžiųjų miestų skiepijimo centrai kol kas dirbti savaitgaliais neketina. Sako, kad viskas spėja darbo dienomis, o savaitgaliais ir patys žmonės nelinkia eiti skiepytis. Pirmąją dozę nuo COVID-19 paskiepyta buvusi šalies vadovė Dalia Grybauskaitė, sako, pamačiusi ir skiepijimo sistemos spragų. Visai nepajuta. Anot Grybauskaitės, vienose įstaigose dar skiepijami vyriausiai seniorai, kitur jau 65 asmenys, kaip ir pati prezidentė. Visiems skiepytis. Jeigu tokia situacija bus, kai prasidės masinė vakcinacija, aš manau, mes turėsime labai daug problemų. Mes matom labai konkrečius skaičius tarp gautų ir panaudotų vakcinų kiekio ir jis yra pernelyg didelis. Didėjant vakcinų kiekiui bus dar didesnis skirtumas ir todėl jokių pasiteisinimų čia būti negali. Ir rankinių sąrašų sudarimų taip pat būti neturėjo. Sveikatos apsaugos ministerija džiaugiasi vakar paskiepyta daugiausiai iki šiol žmonių – apie 14 tūkstančių. Vis dėlto statistikos departamento duomenimis skiepijimo centrai visoje Lietuvoje nepanaudoja apie 50 tūkstančių vakcinų dozių. Nors skiepijimo apimtys darbo dienomis išaugusios, savaitgaliais gerokai krenta. Būna paskiepijami vos 500 žmonių. Vilniaus poliklinikos sako, kad vakcinų pilni šaldytuvai savaitgaliais tikrai nestovi. Kadangi pavyksta beveik visas panaudoti iki savaitgalio, dirbti šeštadienį ir sekmadienį prasmės nėra. Mes stengiamės kuo daugiau išskiepyti, kadangi pirmadieniais, antradieniais dažniausiai gaunam vakcinas, tai iki penktadienio stengiamės maksimaliai. Savaitgaliais pakol kas mes nedirbame. Leidžiam personalui pailsėti, kadangi tikrai 2 mėnesiai vakcinavimo truputėlį jaučiasi ir nuovargis. Vilniaus savivaldybė sako, kad kol kas skiepijimas vyks poliklinikose, vėliau kviečiant vis daugiau žmonių, skiepijimo centrus ketina atidaryti sodros skyriuose bei savivaldybės pirmame aukšte. Svarstoma, kad to gali prireikti kovo pabaigoje. Kauno ledo arena pilna seniorų. Kol kas miestas tikina taip pat susitvarkantis, tik darbo dienomis. Jeigu būtų poreikis, mes su vakcinavimu dirbam ir vasario 16 ir savaitgaliais, bet šiuo metu mes nematom tokio poreikio, kadangi yra šiuo metu tam tikras vakcinų skaičius, kurį mes esam susiplanavę ir mums dirbti savaitgaliais nebereikia. Klaipėdoje rengintis masiniai vakcinacijai jau atidarytas antras skiepijimo centras ten, kur iki šiol veikia karščiavimo klinika. Skiepija ir patys šeimos gydytojai nedirba tik sekmadieniais, tačiau esą darba šeštadieniais daug naudos neduoda. Turėjom patirtį, kai ir šeštadienį gyventojai nenorėjo patys pagal nustatytą grafiką ateiti ir pusę neatvyko. Tai žinote, labai abejojam gerėjant oram. Ar visi norės savaitgalį sekmanį atvykti? Sveikatos apsaugos ministerija sako, kad skiepyti darbo dienomis nespėjančios savivaldybės organizuoja darbą savaitgaliais. Didžiausia problema – anot ministerijos savivaldybėse, kur daug tautinių mažumų Šalčininkuose, Visagine. Dažniausiai lieka nepanaudota AstraZeneca vakcina. Tos savivaldybės, kurios nespėja suskiepyti per savaitę, tai jos dirba savaitgaliais. Aš tik noriu priminti, kad iš tiesų Pfizer vakcina, jeigu ji nėra atšildoma, tai jinai turi būti suskiepyta per 120 valandų, per 5 dienas.
Lietuvoje vidutiniškai paskiepijama po 8000 žmonių per dieną. Prezidentas Gitanas Nausėda sako, kad jau netrukus reikėtų planuoti paskiepyti po 30-35 000. Tokias apimtis išlaikant ir savaitgaliais. Baltarusijos generalinė prokuratūra prašo Lietuvos išduoti buvusią kandidatę į prezidentus Svetlaną Cichanouskają. Minskas nori ją patraukti baudžiamojon atsakomybėn už esą nusikaltimus valdymo tvarkai, visuomenės ir valstybės saugumui. Lietuvos užsienio reikalų ministras sako, mūrus stosiantis už režimo persekiojamas demokratinės jėgas. Namų šeimininkė metusi pirštinę Aleksandro Lukašenkos režimui. Kaip dar niekam iki jos nebuvo pavykę. Po rinkimų jie išsiuntė iš šalies, tačiau nei jos, nei tūkstančių baltarusių laisvės troškimo neužgniaužė. Režimas dabar kreipėsi į Lietuvą, prašydamas ją išduoti atgal. Juokinga, kad Lukašenka pirmiausia jėga išvežė Cichanouską iš Baltarusijos. Jegi išmetė iš šalies, o po kelių mėnesių jie kalba apie gražinimą. Tai kodėl jie tada ją išmetė? Baltarusijos tyrimo komiteto neva įrodymai apie Cichanouskajos ir jos rėmėjų planus perimti valdžią. Daugiau nei 3 minučių sumontuotas slapta darytas įrašas, jame girdisi, kad žmonės kalba apie administracijų kontrolės perėmimą, tačiau neaišku, ar šiame susirinkime. Galiausiai matyti, kad moteris, panašiai į Cichanouskają, išeina iš susitikimo. Svetlana Cichanouskaja, kai buvo kalbama apie kažkokį pasipriešinimą jėga, išėjo iš kambario. Be to matome, kad ten nuolatiniai karpimai kas 5-7 sekundės. Sumontuoti pokalbių kadrai, todėl nežinome bendro konteksto. Kviečiu, ar ką neatmeta ir provokacijos galimybės. Pasak jo, pati Cichanouskaja prašymą ją išduoti sutiko ramiai. Į Lietuvoje gavo politinį prieglobstį ir bylą vadina kerštu. Jį labai erzina aktyvi Svetlanos Cichanouskajos veikla, susitikimai su tarptautiniais lyderiais, kad į Lenkijoje Lietuvoje nepasidavė kovodama už laisvę, toliau tai tik aktyviai daro. Todėl jis ir pradėjo šią fiktyvę nieko bendro su realybė neturinčią bylą, nes jis keršė visiems. Lietuvos generalinė prokuratūra nekomentuoja, ar gavo Baltarusijos prašymą. Užsienio reikalų ministras sako, kad Lietuva buvo ir bus prieglobstis kovojantiems už laisvę. Greičiau pragaras užšals, negu Lietuva svarstys šį Lukašenkos ir jo parankinių prašymą. Ministras tikina, kad nepasikartos ir 10-mečio senumo istorija, kai Lietuva išdavė Baltarusijos režimui duomenis apie kelių opozicinės organizacijos Vesna atstovų sąskaitas Lietuvoje. Viskas, kas priklauso nuo mano vadovavimos ministerijos, nuo vyriausybės, tikrai bus padaryta, kad tokių minčių net nekiltų. Tarptautinės teisės ekspertas sako, kad ekstradicija skirta išduoti tik kriminalinius nusikaltelius. Ekstradicija nevykdoma dėl politinių nusikaltimų. Tai, kuo Baltarusija kaltina Cichanouskają, yra akivaizdžiai politiniai nusikaltimai. Teisininkas Baltarusijos prašymą vadina režimo bandymu pasirodyti. Persekiojama tėvynėje, Lietuvoje Cichanouskają įteikta laisvės premija. Baltarusijos taikūs protestai įvertinti ES Sacharovo premiją. Vyriausybei nuo kovo 10-osios leidus atnaujinti vairavimo mokymus ir egzaminus, paaiškėjo, kad privalomai testuoti instruktorius neleidžia įstatymai. Dabartinė tvarka nenumato darbdaviams kompensacijos už testus, todėl Seimo bus prašoma ypatingos skubos tvarka keisti įstatymus. 3 mėnesius be darbo buvęs Tautvydas sako, negalintis atsidžiaugti vyriausybės sprendimu vėl leisti mokyti būsimus vairuotojus. Bus pasirūpinta ir mokinių saugumu. Po kiekvienos pamokos automobilis yra vedinamas ir dezinfekuojami visi paviršiai, kur mokinys turėjo kontaktą arba galėjo turėti kontaktą. Tai visos svirtis, vairas, rankenėlės. Tautvydas pabrėžia sumontuoti apsauginės sienelės tarp instruktoriaus ir mokinio, kokie yra regitros automobiliuose, negalima dėl saugumo. O pas mus ateina žmonės, natūralu, kad neturėdami visiškai jokios praktikos, jokios patirties. Mokiniai ne visą laiką sugeba išlaikyti tinkamą važiavimo trajektoriją, nelabai gerai jaučia automobilio gabaritus, dėl to kartais tenka įsikišti instruktoriui ir koreguoti važiavimo kryptį.
Vairavimo pamokos vyks įprastai, 2 akademinės valandas, tik bus daromos pertraukėlės automobiliui dezinfekuoti. Tautvydas sako, darbus jie pradės trečiadienį, nors vyriausybė tik šiandien apsižiūrėjo, negalinti versti instruktorių privalomai testuotis dėl koronaviruso, nenumačius kompensavimo. Pradžioje tai manau, kad mokyklos lėšomis bus viskas daroma. Aš manau, kad yra tiesiog neapsižiūrėta ir manau, kad tie pakeitimai vis tiek bus padaryti ir bus tas kompensuojama mokykloms. Vyriausybė žada ypatingos skubos tvarka inicijuoti įstatymo pakeitimus. Į Seimą bus kreipiamasi jau kitą savaitę. Tai leistų vyriausybei nurodyti testuotis atskiriems sektoriams, apmokėtų valstybė. Suteiktų galimybę vyriausybei numatyti atvejus ir tvarką, kai ar dėl židinių, ar dėl protrūkių, ar dėl tam tikrų veiklų būtų numatoma pareiga atlikti testą ir tuomet ta pareiga būtų taip pat ir apmokama valstybės lėšomis. Daryti daugiau, aš gal netgi sakyčiau, daryti daugiau pilotinių visokių projektų, kad mes, nes mes iki šiol neturime informacijos, nežinome, kurie atlaisvinimai, kiek kiekvienas atlaisvinimas realiai, kokia jo yra epidemiologinė rizika. Mes to nežinome. Tai būtent, pavyzdžiui, pilotiniai projektai, tai mums puikus parodytų. Vyriausybė planuoja ateinančią savaitę svarstyti, kokios atskiros profesinės grupės galėtų būti testuojamos privalomai. Europos komisija gina sprendimą blokuoti ES pagamintų vakcinų eksportą. Italijai pirmąjį iš bloko šalių pritaikiu šią direktyvą praktiškai. Roma vakar blokavo AstraZeneca vakcinų siuntą Australijai. Ši paragino sprendimą peržvelgti, bet pažymėjo, kad Europoje padėtis kur kas blogesnė ir skiepų jai reikia labiau. Pavyzdį rodo Estijos prezidentė. Pasiskiepijo AstraZeneca vakcinos pirmąją dozę. Italijoje plintant užkrečiamesnį britiškai koronaviruso atmainai padėtis labiausiai pandemijos paveiktame Lombardijos regione gyventojams vėl kelia nerimą, susirgimų daugėja. Pasiekėme etapą, kai priartėjome prie trečiosios bangos. Visi jaučiame baimę. Situacija absurdiška, turime sustabdyti užkratą, bet skiepų kampanija nesiseka gerai. Italija argumentuoja, kad priežastis sutiekimo terminais vėluojančios skiepų kompanijos ir sako, kad tai nepriimtina, todėl vakar sustabdė Australijai skirtą AstraZeneca vakcinos siuntą iš viso 250 000 dozių. Tai nėra prieš Australiją nukreiptas priešiškas veiksmas. Tiesiog pritaikėme ES sausio 30-ąją priimtą reglamentą. Pagal jį valstybės narės Europos komisijai pritariant gali blokuoti skiepų eksportą, jei gamintojas nesilaiko tiekimo įsipareigojimų. Italijos pavyzdžių netmeta galimybės pasekti ir Prancūziją. Direktyva priimta po nuskambėjusio Europos Sąjungos konflikto su AstraZeneca. Jai pirmą kartą ir pritaikyta. Dirbame siekdami užtikrinti, kad kompanija laikytųsi įsipareigojimų. Kaip rodo Italijos tarnybų sprendimas, gana akivaizdu, kad sutarimo dar nepasiekėme. Bet dialogas tęsiasi. Australija prašo peržvelgti sprendimą, bet sako, suprantanti Europoje atvyrantį nerimą ir nelaikanti to vakcinų nacionalizmo išraišką. Jie susiduria su tikrai sunkumais, su nepažabota krizinė situacija. Australija nėra tokioje padėtyje. Taip pat būtų sąžininga pastebėti, kad iš ES išvežami dideli vakcinų kiekiai, todėl nebūtų teisinga ją kaltinti tokią praktiką. Per ginčą su AstraZeneca nuskambėja ne visada pamatuoti kai kurių Europos politikų pasisakymai ir ankstesnės abejonės dėl jos veiksmingumo vyresniems žmonėms ne vienoje šalyje pakirto visuomenės pasitikėjimo būtent šią vakciną. Ekspertai sako, baimės nepamatuotos. Naujausiai tyrimai rodo, kad AstraZeneca vakcina suteikia gerą apsaugą ir vyresniems nei 65 žmonėms. Ji nedaug skiriasi nuo kitų vakcinų. Pavyzdį rodo Estijos prezidentė. Jai suleista pirmoji iš dviejų AstraZeneca vakcinos dozių. 51 politikė pasiskiepijo, nes balandžio mėnesį planuoja lankyti NATO misiją Afganistane. Aljanso taisyklės reikalauja skiepo. Estijoje AstraZeneca vakcina neskiepijami vyresni nei 70 metų gyventojų. Bet sekant Vokietijos ir Prancūzijos pavyzdžių, amžiaus limito ketinama atsisakyti. Jei yra šansas pasiskiepyti, turime pasitikėti mokslu ir medikais. Estija šiandien fiksavo daugiau nei 1500 naujų koronaviruso atvejų ir 14 mirčių. Pagal infekcijos paplitimą Estija pasaulyje atsilieka tik nuo Čekijos ir San Marino. Po artimo kontakto su užsikrėtusiuoju šiandien izoliavosi Estijos premjerė.
Lietuvos partijos vėl sėda prie bendro stalo tartis dėl ilgalaikių švietimo gairių. Dar kartą suburti politinės partijas ir rasti vieningą sprendimą dėl švietimo nacionalinių lygių bando premjerė Ingrida Šimonytė. Premjerė su partijų švietimo ir savivaldybių atstovai sutarė, kad nacionalinis susitarimas dėl švietimo būtų priimtas kaip Seimo nutarimas. Eksperimentai ir bandymai mokyklos suole eksperimentuoja ir politikai dėl švietimo susitarimo. Dar prieš Seimo rinkimus sutarimo pasiekti nepavyko. Dabar iniciatyvos imasi premjerė Ingrida Šimonytė. Partijų lyderiai sutarė, švietimo kokybė turi gerėti. Pavyzdžiui, 15-mečių pasiekimai nedžiugina. Pagal ekonominio bendradarbiavimo ir plėtros organizacijos statistiką esame vidutiniokai – 29-36. Tačiau kaip gerinti kokybę, partijos mato skirtingai. Kad kiekvienas Lietuvos vaikas turėtų vienodas starto galimybės, galbūt jis skamba taip labai abstrakčiai, bet vis tik tais kokybiškas ugdymas kiekvienam tai yra prioritetas, nes svarbu, iš kokios jisai šeimos ateitų, su kokiais gebėjimais. Visų pirma, reikia susitarti dėl švietimo vizijos. Juk yra dabar valstybinės, nevalstybinės mokyklos. Kaip jos sugyvens, kokios galėtų būti lygios ir lygiavertės galimybės, ne tik starto galimybės mūsų žmonėms, bet ir taip pat finišo galimybės. Po 2018 metais vykusių mokytojų protestų, kai jie apsigyveno ministerijoje, dauguma politikų ėmė kalbėti apie pedagogų algas. Šiuo metu trečdalis jų uždirba 800 eurų ir daugiau, kiti mažiau. Dar prieš rinkimus politinės partijos kalbėjo, kad pedagogams ir kitiems švietimo darbuotojams algas reikia didinti. Reikia pasverti savo galimybės, ar mes galėsime tam tikrą pinigų sumą skirti. Ir pasakyti, pavyzdžiui, dėstytojų atlyginimai iki 24 metų, tarkime, turi siekti 175% nuo šalies vidurkio. Tai yra viena pasakyti, bet kita yra suprognozuoti. Nacionalinį susitarimą dėl švietimo planuojama pasirašyti iki kitų mokslo metų pradžios. Trauksime tuos dalykus, dėl kurių visi sutarė. O jeigu yra kažkokie prieštaravimai, tai čia nėra susitarimo tada objektas. Būklės švietimo apibūdinimas turėtų būti tam susitarime ir iš to tikslai kylantis. Antra, turi būti sutarta, kas tai yra mūsų lūkestis didžiausias, ką mes norim matyti, ką mes laikom sėkme ar kokybę, čia kaip norit, galit pavadinti. Trečia, būtinai turi būti įvardintos tos priemonės, kuriomis tie dalykai bus pasiekti. Lemputė švies labai silpnai. Dabar reguliarų susitikimai dėl nacionalinio susitarimo turėtų vykti kas dvi savaitės. Jis įtvirtintas ir valdančiosios koalicijos susitarime, jos siekti ragina ir prezidentas Gitanas Nausėda. Nuo ko galima tikėtis iš nacionalinio susitarimo, dienos temoje pokalbis su Vilniaus universiteto rektoriumi Rimvydu Petrausku ir Vilniaus licėjaus direktoriumi Sauliumi Jurkevičiumi. Ekonomistai sako, kad karantinas vyresnių žmonių padėti darbo rinkoje pablogino mažiau nei prognozuota, bet galutinis vaizdas dar esą nepasimatė. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija žada ieškoti, kaip padaryti, kad prieš pensinio amžiaus žmonės nebūtų atleidžiami. Pasak ekonomistų, paskatų reikės net ir pasibaigus pandemijai. Anot statistikų, daugiausia Lietuvoje yra 59 metų amžiaus gyventojų. Vairuotojai visada paklausūs, bet net ir jų dabar 12 tūkstančių tarp visų registruotų bedarbių. Ponas Salikas sako, jaunimo ūpas sėsti prie vairo numuša atlyginimai, kurie, jei ne vilkikas, gana kuklus. O ir darbdaviui tinka toli gražu ne visi. Vienas pažįstamas sakė, rada skelbimą, grabarę reikia. Nu, vėja paskambina, sakė, kiek to metų, nesimenu dabar, kiek metų buvo, sakė, per senas, neima. 55 metų ir vyresnių registruotų bedarbių dabar beveik 70 tūkstančių. Pagausėjimas per metus 60%. Ekonomistai sako, skaičiai dideli, bet vis tiek labiau dėl karantino nukentėjo jaunimas. Nors bijota masinių atleidimų kompensija visai čia pat, ar kad jie patys mes darbus saugodami sveikatą. Tai nevirto realybė. Vienus vyresnius darbo rinkoje laiko prastovų subsidijos, kiti registruoti užimtumo tarnyboje, nes yra, pavyzdžiui, smulkiai verslininkai, kurių veikla sustabdyta. Bet kiek vyresnių žmonių darbo rinkoje išliks vėliau, ekonomistas Tadas Povilauskas sako, pasimatys tik nuslūgus pandemijai. Aišku, vėlgi, tai yra, kaip sakyti, yra ir
na, ir tos realios problemos, bet čia jos turbūt labiau gal susijusios su regionais, su tam tikrom įmonėm, nes irgi matom, kad tarkim, na, tikrai smarkiai nukentėjo siuvimo sektorius. Tos prarastos darbo vietos, jos nesugrįž po karantino greičiausiai ir, na, kaip tiem žmonėms seksis susirasti kitą darbą. Socialinės apsaugos ir darbo ministerija žada per šiemet surasti, kaip padaryti, kad vyresni žmonės nebūtų atleidžiami. Labai svarbus ir jautrus tas amžius yra prieš pensijinis, kur mes suprantame, kad žmonės, jeigu netenka darbo 50-60 metų, jiems būna daug sudėtingiau negu likusi visuomenės daliai persikvalifikuoti. Už tai mes ieškom priemonių, tai prisipažįstu, šiai dienai dar neturime konkrečių, kaip paskatinti, kad jie neiškristų iš darbo vietos. Nu, jau pensija. Buvusi socialinės apsaugos ir darbo viceministrė, dabar verslo atstovė Eglė Radišauskienė sako, vyresnius darbdaviai priimtų ir be jokių paskatų, tik bėda, kad seniorai mažiau drąsūs mokytis naujų dalykų, bet to tai užima laiko. Kad jie dirbtų pagal darbo sutartis, tai tokiu atveju manau, kad reikėtų pirmiausia diskusijas pradėti su verslu. Kur tie žmonės galėtų dirbti, kokių kompetencijų reikia, kokias kompetencijas jie turi, kaip viską suderinti ir kaip juos integruoti į darbą. Rinką. Ir reikėtų, aišku, tų pačių vyresnio amžiaus žmonių apsiklausti, kogi jie norėtų. Ekonomisto teigimu, po pandemijos regionuose nebūtinai bus likę įmonių, kurios samdytų vyresnių žmonės. Anot jo, visuomeniai senstant, reikia ieškoti, kas juos pačius skatintų imtis, ko nors, iš ko jie galėtų pragyventi. Tų pagalbos formų, aišku, jų tikrai galima sugalvoti. Bet vėlgi sugrįžtam prie to, kad mes turim ir jaunimo, nedarbo padidėjusiu. Tai bet labai svarbu irgi, kaip sakyti, tą subalansuoti ir tokio na, lengvo sprendimo turbūt akivaizdu, kad nebus. Užimtumo tarnybos apklausti darbdaviai sako, kad šiemet jiems mažiau reikės darbuotojų, mažiau lėšų jie skirs atlyginimams. Beveik 10% įmonių prognozuoja atleidimus. Rajono ugniagesių komandos skundžiasi finansavimo trūkumu. 10 000 eurų trūksta vien algoms, tad budėti tenka po vieną pamainoje, neapmokami viršvalandžiai, o apie naują įrangą ar aprangą belieka tik svajoti. Vidaus reikalų ministerija teigia, kad situacija žinoma ir žada aiškintis, kodėl pinigų trūksta. Mosėdžio ugniagesiai rodo savo techniką. Automobilis, norvegų dovana, mažo pravažumo, bet talpina daug vandens. Norėtųsi naujo, bet nėra už ką. Pamainoje būdi du ugniagesiai gelbėtojai. Kiekvienas ugniagesys ir pasiruošė išvažiavimui, sakykim, drabužius, kad per vieną minutę apsirengti. Svarbiausia, kad būtų kam važiuoti. Savivaldybių ugniagesių komandos šaukėsi pagalbos, trūksta pinigų atlyginimams, nekalbant apie techniką ir įrangą, tad tenka dirbti nepilnomis pamainomis, neapmokami viršvalandžiai. Turi du ugniagesiai budėt pastoviai ir taip mes jau pradėjome ir savivaldybė remt ugniagesių komandą ir galiausiai šiais metais jiems tik atlyginimams. Trūksta jau apie 40 000. Jau nebeįmanoma tylėti, nes šios sumos auga kosminės. Ir mes pažeidinėjom įstatymus, nes ir parašyta, prie autų sisternus turi būti nemažiau 2 ugniagesių. Skuodo rajone savivaldybių ugniagesių komandos dabar likusios 3. Prieš keletą metų buvo ir 4, bet ją išlaikyti finansavimą užteko tik metams. Departamentui pavaldžios miestų priešgaisrinės gelbėjimo tarnybos komandos nesiskundžia nei įrangos trūkumų, nei algomis. Rajonų komandoms reikia ir valčių, ir rogių, dabar net negali atlikti visų gelbėjimo darbų, kaip pavyzdžiui skęsta žmogus. Eini į savivaldybę kremti ant kelių, man reikia aprangos. Savivaldybė skiria pinigus, tada mes galim pirkti. Vidaus reikalų viceministras sako, padėtis žinoma. Tos funkcijos finansavimas jisai tikrai augo ir skirtumas, pavyzdžiui, palyginus 17 metus ir 21 metus tikrai yra labai ženklus. Tai yra apie 10 000 eurų daugiau. Ir kodėl galbūt kiekvienais metais vis trūksta lėšų šiai funkcijai vykdyti, tai mes bandysim aiškintis. Pasak viceministro, valstybės kontrolė atlieka auditą, laukiama išvadų, o pagrindinis tikslas, kad funkcija būtų atliekama kokybiškai ir laiku. Į Iraką 4 dienų istorinio vizito atvyko popiežius Pranciškus. Irake katalikų bažnyčios vadovas lankosi pirmą kartą. Pranciškus pabrėžė Irako kaip civilizacijos lopšio vaidmenį, paragino užbaigti smurtą ir ekstremizmą. Popiežius siekia mėgsti tarp religinį dialogą su musulmonais ir solidarizuoti su mažėjančia Irako krikščionių bendruomenė, sako, kad jai turėtų būti suteiktas didesnis vaidmuo šalyje.
Per pastaruosius 20 metų viena seniausių pasaulyje krikščionių bendruomenė susitraukė beveik 6 kartus. Tai pirmoji Pranciškaus tarptautinė kelionė nuo pandemijos pradžios. Jos pontifikas neatšaukė nei dėl naujo infekcijų šuolio, nei dėl saugumo nuogąstavimų. Popiežiui saugoti paskirti 10 tūkstančių pareigūnų. Kinija skelbia Honkongo rinkimų sistemos reformą, kuri užtikrins Pekinui lojalių įstatymų leidėjų daugumą miesto parlamente. Pekinas spręs ir tai, kas gali dalyvauti rinkimuose, taip iš esmės užkirsdamas kelią demokratiniai opozicijai. Kinija toliau trypia Honkongo demokratinės viltis ir skelbia teoriškai autonominio miesto leidžiamosios valdžios reformą. Jie vietos parlamente užtikrins Pekino lojalistų daugumą. Ir taip riboto demokratinio atstovavimo leidžiamoji taryba dabar bus panašesnė į šiandien startavusi ir savaitę truksianti Kinijos liaudės kongresą, per kurį tūkstančiai delegatų štampuoja komunistų partijos viršūnių sprendimus. Chaosas Honkongo visuomenėje rodo akivaizdžias spragas ir trūkumus dabartinėje Honkongo rinkimų sistemoje, kuri antikiniškoms jėgoms Honkonge sudaro sąlygas perimti kontrolę. Jau ir iki šiol gyventojai tiesiogiai rinko tik pusę iš 70 Honkongo leidžiamosios tarybos narių. Dėl kitos pusės nusprendžia rinkimų komitetas, sudarytas iš Pekino ištikimų interesų grupių. Dabar Pekino kontroliuojamas rinkimų komitetas ne tik skirs didesnę leidžiamosios tarybos narių dalį, bet ir tvirtins visus rinkimuose dalyvaujančius kandidatus. Tai iš esmės užkirs kelio opozicijos atstovams būti išrinktiems. Pekino ištikimi Honkongo politikai sako, kad demokratijos šaukliai patys prisiprašė. Radikalus ir nekonstitucinis sektorius Honkongo politikoje nuo šiol tikrai atliks kur kas mažesnį vaidmenį. Tuo jie patys prisiprašė. Priimtas nacionalinio saugumo įstatymas jau smarkiai apribojo opozicijos galimybės veikti. Vakar jis pritaikytas bene plačiausiai, kai beveik pusšimtis ardomąją veiklą apkaltintų disidentų, tarp jų ir buvę įstatymų leidėjai ir žinomi demokratai, pasiusti už grotų, kur ne vieną mėnesį lauks jiems iškeltų bylų nagrinėjimo. Režimas nori nutildyti visus balsus, kurie jam nepatinka, bet tai teisybės balsai. Balsai, kurių reikia Honkongui ir jo gyventojams. Išgąsdintas paskutinių savivaldos rinkimų Honkonge, kai demokratinių reformų siekiantys kandidatai laimėjo visose savivaldybėse išskyrus vieną, Pekinas toliau demonstruoja, kad netoleruos ne mažiausių iššūkių savo valdžiai. Vakar Honkongas pašalintas iš Heritage fondo, kasmet sudaromo laisviausių pasaulio ekonomikų sąrašo, kurio viršūnėje nuolat puikuodavosi. Sąrašo sudarytojai sako, kad miestą išbraukė, nes jis dabar jau tiesiogiai kontroliuojamas Kinijos. Miškininkai sako, kad gausaus šio žiemos sniego padariniai ir tikrieji nuostoliai paaiškės tik atėjus vasarai. Dabar šalinami sniego išlaužyti medžiai ir šakos ir tai daryti reikia neatidėliojant. To nepadariusiems miškų savininkams grės baudos. Nemenčinės miškuose pjūklų besidarbuojantys vyrai sako, kad tiek sniego netlaikiusių medžių seniai neteko regėti. Kai kurie jų šiuose miškuose dirba ir 40 metų, tačiau taip stipriai pjūklų ankstyvą pavasarį darbuotis tenka vos antrą kartą. Būtume kuo skubiau pašalinti sniegolaužas. Mes jau norėtumėm ruošti sodinimam, o čia dar reikės kokias porą savaičių minimum intensyviai dirbti, kad susitvarkyti su šitom vėjovartom. Pagrindė jos prie kelių, prie kvartalinių linijų, ten, kur žmonės važiuoja arba vaikšto. Ir nori, nenori, mes privalom pirmoji lėt tvarkytis čia. O širdies neskauda matyti tiek išlaužytų medžių? Man tai skauda, bet kad aš nieko negaliu padėti. Praėjusios žiemos sniego daugiausiai netlaikė pietrytinės Lietuvos pušynai. Skaičiuojama, kad vien valstybiniuose miškuose tokių lūžusių medžių yra apie 40 tūkstančių. Pridėjus miestų parkus ir privačius miškus galėtų būti dvigubai. Sniegolaužos yra labai svarbu kuo greičiau pašalinti dėl kenkėjų invazijos. Žinoma, yra ir kitų niuansų, tarkime, kur yra labiau lankomi miškai ir nuvirsta medžiai ant kelių, ant takelių, tai žmonės pradeda apeidinėti tuos medžius, apvažiuoti juos ir taip kenkia miško paklotai. Nuo sniegolaužų išvalyti turi būti ir privatus miškai. To nepadariusiems grės baudos siekiančios ir kelis tūkstančius eurų. O jeigu lūžėnose apsigyvenę kenkėjai išplis ir užkrės kitus medžius, gamtosaugininkai paskaičiuos ir žalą gamtai. Sniegingos žiemos nuostoliai paaiškės tikėtina tik vasarą, kai bus galima įvažiuoti į gilesnius miškų plotus. Manoma, kad nuostoliai sieks milijonus. Manau, kad
keletą milijonų eurų tai tikrai, bet to mums nereikia pamiršti dar ir tokio dalyko, kad jaunuolynai ne tiek pažeidžiami yra dėl gausaus sniego, kiek dėl labai didelio tankaus kanopinių miško žvėrių skaičiaus. Šie puikūs gyvūnai minta niekom kitu, o kaip jaunų medelių pačiomis laibiausiomis, skaniausiomis, šviežiausiomis šakutėmis, ūgliais. Ir tai yra jaunuolynai. Jaunami medžiai apžiūrimi, kai kurie iš jų tampa rastais, kiti tinkami tik biokurui. Tačiau savavališkai rinktis sniegolaužų ir taip ruoštis jau kitos žiemos šildymo sezonui negalima. Ta padarusiems grės baudos. Dabar dienos tema, o po jos vėl grįšime į panoramą. Kliūtis tarptautinėms parodoms planuoti ateities renginius sudėtinga. Vilniaus Riterių futbolo klube jau 19 koronaviruso atvejų. Sveiki. Premjeras iniciatyva politinių partijų frakcijų Seime atstovai pirmą kartą susėdo bendrai aptarti nacionalinį susitarimą dėl švietimo. Kas tikrai sutarta, kad tokie susitikimai reguliariai vyks kas dvi savaitės. Tačiau visos kitos detalės dar yra migloje. Šį vakar dienos temoje Vilniaus universiteto rektorius Rimvydas Petrauskas, sveiki. Labadiena. Ir Vilniaus licėjaus direktorius Saulius Jurkevičius, sveiki. Labadiena. Nacionalinio susitarimo dėl švietimo idėja nėra nauja ir praėjusio vyriausybė net ir projektą buvo parengusi, tačiau dėl politinių peripetijų visa šita iniciatyva užstrigo ir ponia Jurkevičiau, jūs buvote tas, kuris skeptiškai žiūrėjo į aną bent jų projektą, sakėt, nėra nei turinio, nei vizijos. Kaip vertinat dabartinės pastangas? Na, aš manau, pastangas turbūt reiktų vertinti gerai, visos pastangos yra geros ir dėl švietimo, kad būtų susitarta turbūt kertinių aspektų būtų gerai, bet turint omenyje, kaip vyko praeitas susitarimas ir kokie dalykai buvo keliami, man atrodo, norėtųsi tikėtis, kad dabar būtų kažkas konkrečiau, būtų priimti kažkokie bendri susitarimai ir visiems pakankamai aiškus, tačiau tas turinys ir susitarimas skirtingų politinių jėgų yra, iš tiesų keliantis tam tikrą abejonių, ar vėl pavyks, ar tai tik tai nebūks vėl tam tikra viešų ryšių akcija, kuri, jau tęsiasi kuris laikas. Pone Petrauskai, man labai įdomu, pavyzdžiui, iš tų visų partijų, kurios šiandien atėjo pas premjerę su savo vizijomis, savo matymu, kuri nors su jumis konsultavus, klausia, tarkim, kokia būtų jūsų nuomonė, koks būtų jūsų matymas, kurį galėtų, tarkim, traukti į savo pasiūlymus. Dar kol kas pas mūsų politikai nėra tokios praktikos taip konsultuotis. Tiesą pasakius, dar prieš rinkimus mes savo iniciatyvą universitete buvome surinkę partijų lyderius švietimo srity ir pabandėme šitos panašius klausimus diskutuoti. Tai tas suteikia tam tikros vilties, kad vis dėlto tikrai pritariu direktoriui, kad baziniais principiniais sutarimais galima tokį dalyką pasiekti tą nacionalinį sutarimą. Mums iš tiesų ko labai norisi, tai norisi išgirsti ambiciją. Ko siekia valstybė, mums norisi išgirsti keletą konkrečių bent jau krypčių gairių, ko norim. Ir aišku, mes turime savo ir konkrečius pasiūlymus, kaip mes įsivaizduojame to susitarimo turinį, bet labai svarbu išgirsti tą žinią, kad vis dėlto Lietuva pretenduoja būti tą valstybę, kuri vis dėlto savo pažangos kelią įsivaizduoja per investicijas į žinias, technologijas, mokslą ir tada aišku klausimas, kaip mes tą galime siekti. Tai vis dėlto tas finansavimo klausimas yra čia vis tiek centrinis. Tik tai reikia sutarti, kur mes tą finansavimą kam skiriam, tai mūsų žinutė, mūsų tas įsivaizdavimas, tai yra aukšto lygio mokslas ir investicijos, kurios siejasi su žmogumi. Tai yra dėstytojai, mokytojai, studentai, mokiniai. Ir tada, jeigu žiūrime ir tada, ta lėšų suma, žinau, kad statistika yra toks dalykas, visi savo patogiai skaičiuoja, vis dėlto, kaip ir beskaičiuotume, mes tikrai matome, kad tiek žiūrint ir MTEP, tai vadinamo mokslo finansavimo vidurkį, mes smarkiai atsiliekam nuo Europos Unijos vidurkio, tiek ir to visai sistemai švietimo vidurkis, mūsų dabar yra 4,5, kai tuomet 6% turėtų būti tas tikslas link, ko mes turėtume eiti. Žinau, čia skaičiai gal vėlgi, mes kalbame daugiau apie ambicijas, svarbu išgirsti tą patį principinė žinutė, kad vis dėlto mes tikrai švietimą traktuojame kaip
centrinė dalykai. Jeigu partijos planuojama įtraukti švietimo tarybą ir kažkiek savivaldą, ar čia neturėtų būti daugiau girdimas ir tos pačios švietimo bendruomenės ir net visuomenės balsas, jeigu mes kalbame apie nacionalinį susitarimą? Vienareikšmiškai. Tai yra didžiulė įda, kuri išryškėjo ir iš praeito tarimosi, lyg ir susirenka dalis atstovų, kurie bando nubrėžti tam tikras geres, net neįsiklausydami ir nesuprasdami, drįšiau net ir tai pasakyti, tam tikros realios situacijos. Nes ją perprasti yra nepakankamai šiuo metu nelengva, kas darosi bendro ugdymo kontekste. Ir iš to, kas buvo keliama anksčiau, mano matymu buvo tai, kad didžiąją dalimi tikrai neperprantama iš tiesų tos ryškiausios problemos ir spręstami. Tai studentus. Studentai turi skirti savo, čia yra išskirtinį laiką savo, turi gyvenime, studijuoti tą, kai jie tikrai nori, turi dabar sunkiai Lietuvoje derina darbą su studijomis. Tikrai paskolų ir bazinių stipendijų idėja yra tikrai čia centrinis ir labai svarbus dalykas. Trečias dalykas, Lietuvos aukštasis mokslas vis dėlto yra tokio lygio, kad gali tapti Lietuvos svarbia eksporto šaka. Ir talentų pritraukimo ir išlaikymo tam tikra nacionalinė programa yra tikrai pribrendęs dalykas. Ir ketvirtas dalykas, šia vat, jau su mokyklomis, iš tiesų Lietuvoje nėra tos nuoseklios, integralios bendro švietimo sistemos. Sakyčiau, universitetai galėtų būti ta vieta, kuri turėtų rūpintis šitos sistemos integralumu, ne tik mokytų rengimas, bet ir mokyklų programos ir tas, kiek įmanoma, nuoseklesnis perėjimas, ko dabar labai pasigendame iš bendrojo lavinimo į aukštąjį mokslą. Sakyčiau, tai keletą tokių bazinių principinių dalykų, kurie galbūt yra tokios viršvertybiniai dalykai, dėl ko tikrai, manyčiau, partijos galėtų būti pajėgę susitarti. Pone Jurkevičiau, kaip jums atrodo, ar tame švietimo susitarime turėtų būti numatytos labai konkrečios priemonės, ar tai turėtų būti vizija, ar ten turėtų būti įtraukti labai aiškus pamatuojami kriterijai, kaip mes vertinsime, nes tą rezultatą matysim greičiausiai pasikeitus galbūt net ne vienai valdžiai. Savaime suprantama, kad turėtų mano supratimu būti labai aiškiai pamatuojami kažkokie kriterijai, kurie gal galėtų būti net išdėstyti tam tikrame laike ir kad būtų matomas kažkoks progresas, o ne, sakysime, tos vadinamos gairės, kartais pakilus skambų žodžiai, kurie iš esmės gali kartotis metai iš metų, rezultatas nesikeisti. Tai aš manau, kad turi būti labai aiškiai diagnozuotos pagrindiniai skauduliai, galima turbūt sakyti, į kur yra įklimpusi, bent jau aš nekalbu apie aukštąjį mokslą, apie bendrasis lavinimas ir bandyti ištemti ir palaikyti tam tikrą lygį, kad mes garbingai judėtume į priekį ir galėtume didžiuotis savo švietimo sistema, o ne nuolat matyti tam tikrus kažkokius kontekstus, kurie tą švietimą vis klampina į keistesnės aplinkas. Tai, pavyzdžiui, jeigu mes kalbame apie mokytojų apmokėjimą, nesutvarkytas reikalas, ugdymo programos, atviras mokymo priemonės, mokytojų trūkumas, mes toliau nesutvarkytas mokyklų tinklas, toliau nenubrėžtos iš esmės kertinės gairės, vertybinės, turbūt aiškios, ko mokiniai ateina į mokyklas, mes matome didelį kompleksą tam tikrų problemų, kurios kaip ir lieka nespręstinos, dažnai mes akcentuojame į tokius bendresnius, tokius dalykus, kurie arba bandome kalbėti tik tai, kai nebesuprantame turinio, nebegalime jo sudėlioti, kalbame paprasčiausiai apie pinigus ir įsivaizduojame, kad pinigai lyg ir viską įspręs. Tai toli gražu ne. Turi būti aiškiai suvokiama, ko mes norime, kokius tikslus keliame ir kaip mes juos spręsim. Labai trumpai, ponia Jurkevičiau, kaip manot, ar šitas Seimas turės valios ir galios, kaip prezidento patarėjas sako, priimti šitą susitarimą iki naujų mokslo metų, kaip planuojama? Aš manau, kad mano tokia yra nuomonė, kad nedrįščiau galvoti, kad apskritai bus priimtas labai rimtas dokumentas, jeigu ir susitars, tai susitars dėl tokių aptakių, bendrų frazių, kas išvirsi tam tikrą politinį, sakysim, kontekstą, kuris bus susitarimas, bet kad konkrečiai nubrėžtų tam tikrus akivaizdžiai pamatuojamus dalykus, kurie būtų įspręsti labai artimiausių metų ir greit, aš manau, kad tikrai to mes netikiu, kad tai galėtų būti padaryta. Norėtųsi tikėti, bet iš tiesų, matant praktiką ir žinant tam tikrą kontekstą,
kontekstą ir turint jau tam tikros patirties, akivaizdžiai matoma, kad aš tikrai noriu akcentuoti, kad neperprantama iš tiesų padėtis, kas darosi bendrajame lavinime. Pana Petrauskai, labai trumpai, jūs gal didesnis optimistas? Jo, aš manau, kad jeigu galima susitarti dėl tikslų ir juos pamatuoti, bet čia tikrai svarbus yra, bet susijęti su biudžetu, tikrai galima pasiekti kai kurios dalykus. Aš suprantu situacijos sudėtingumą. Dabar tikrai ne pats geriausias pandeminės ar po pandeminės situacija valstybės išlaidom. Galbūt priešingai reikės taupimo režimo. Bet vis dėlto aš tikiuosi, kad net ir šita būklė neužtvers kelio investicijoms, kurios tikrai neabejotinai duoda didelę gražą visuomeniai. Ir nu, turime įsisąmoninti vieną dalyką, kad pigus mokslas brangiai kainuoja ir gal net brangiau negu pigi valdžia. Ir todėl aš iš tiesų kvieščiau partijos vis dėlto ryštis tokiam nacionaliniam susitarimui, bent jau dėl pagrindinių tokių principų švietimo ir mokslo politikos ir finansavimo. Dėkui, tai buvo Vilniaus universiteto rektorius Rimvydas Petrauskas ir Vilniaus licėjaus direktorius Saulius Jurkevičius. Ačiū abiems už skirtą laiką, o mes grįžtame į panoramą. Toliau apie kultūrą. Pandemija Lietuvos muziejams kelia papildomų rūpesčių, jie negali atsivežti vertingų eksponatų iš kitų šalių. O virtualiai veikiančių, bet lankytojams uždarytų tarptautinių parodų organizatoriai priversti derėti su kitų šalių institucijomis, kad leistų eksponatus laikyti 2 ar 3 kartus ilgiau nei buvo planuota. Vytauto Kasiulio dailės muziejaus durys užrakintos. Planuota, kad pavasarį čia bus pristatytas Lietuvai mažai žinomas menininkas Juozapas Jurkynas. Tai yra menininkas, kuris gyveno Peterburge, Rusijoje. Na, įdomus jo yra labai likimas. Menininkas menkai žinomas Lietuvoje, tačiau jisai prisilietė prie tokio ryškaus klodo, tai yra sidabro amžiaus Peterburgo aplinkos menininkų gyvenime jisai pasireiškė ir buvo tokia viena iš įdomiausių figūrų. Dėl karantino muziejų nepavyko atsivežti Jurkino kūrybos saugomos Anos Achmatovos muziejuje Peterburge. Todėl dailininko kūriniai bus pristatyti animuotose projekcijose. Kita didžiulė paroda, kuriai rengiasi muziejus, skirta išeivijos skulptoriui Antanui Mončiui. Parodą planuojama atidaryti lapkritį, tačiau kuratorius nėra tikras, ar pavyks atsivežti Lietuvoje dar nerodytų kūrinių. Norim atvežti Mončio nemažą dalį palikimo, kuris šiuo metu saugomas yra Vokietijoje pas dukterį Sabiną. Ta kolekcija yra nemaža ir problema jos atvežimo taip pat kol kas dar yra sprendžiama, nes neaišku, kaip mums pavyks nukeliauti iki Niurnbergo ir iš tokio didelio atstumo pargabenti ją į Kasiulio muziejų. Mončio šimtmečiui planuojama ir konferencija, į parodą norėtų atvykti jo vaikai, kolekcininkai iš užsienio. Parodos kuratorius sako, kad būtų apmaudu, jei renginius galėtų pristatyti tik nuotoliniu būdu. Žiūrėti kūrybą per ekrano vaizdą, man regis tas pats kaip uostyti rožę per dujokaukę. Su kliūtimis susiduria ir Mo muziejus, planuojantis kovo pabaigoje pristatyti didelę parodą. Jau dabar žinoma, kad keli eksponatai iš užsienio gali neatvykti, o dėl Brexito dar ir stipriai pabrango vertybių iš Didžiosios Britanijos vežimas. Valdovų rūmų muziejui teko derėti su užsienio institucijomis, kad leistų karybos parodai skolintus eksponatus laikyti 3 kartus ilgiau nei planuota. Papildomai tenka mokėti už draudimą. Muziejų šį kartą ne 40, kai buvo Radvilų parodos atveju, bet tik tai apie 10. Tai tiesą sakant, mums pavyko susiderėti ir šita paroda galės vykti iki vasaros beveik vidurio. Pasak Dolinsko, kiekviena pratesta paroda stumia kitas planuotas ekspozicijas. Todėl muziejininkai priversti iš naujo tartis su daugeliu užsienio partnerių. Vilniuje galerijoje Arka savo pastarųjų metų darbus eksponuoja menininkė jaunosios kartos tapytoja Mykolė Ganinsauskaitė. Kol galerijos neveikia, menininkė savo darbus kviečia pamatyti virtualiai, tačiau tikisi, kad netrukus parodą bus galima apžiūrėti ir gyvai. Mykolės Ganusauskaitės personalinėje parodoje Sieraiste, išeksponuotoje 3 galerijos Arka salėse, darbai sukurti per pastaruosius 4 metus. Visi darbai – peizažai. Menininkė sako, vietų paieška būsimiems kūriniams tarsi magija, nes gamtovaizdyje jį ieško svarbiausio – atmosferos. Tai gali būti brangi vaikystės vieta, ar netikėtai atrasta ir pajusta keliaujant.
Menininkė sako, pamatytą patikusi gamtovaizdį jį nusifotografuoja, kad vėliau galėtų tapyti. Aš jau ieškau paveikslo kompozicijų gamtoje. Jau fotografuodama, aš jau kadruoju kaip paveikslą. Ir tuomet iš to nuotraukų atsirinkus namuose, darau kompozicinius eskizus, darau spalvinius, kurie čia nais eksponuojami. Ir iš tų visų atrinktų daug atrankų praėjusių etapų, atsirenku tuos, kuriuos jau perkeliu ant drobių. Parodoje menininkė eksponuoja ir mažus eskizus, kuriais remiasi vėliau, kurdama didelio formato drobės. Aš su to žaidžiu. Yra darbų, kur aš vien tik remiuosi eskizu. Yra darbų, kur aš pagrindę remiuosi nuotrauką, kad sukurt tarsi toksai skirtingą rašyseną gautusi ir sukurtų keistą erdvės iliuziją. Nuo pat pradžių domino, kaip perteikti erdvės į peizažo vaizdinio iliuziją su kuo mažiau priemonių. Užduodi užuomeną, visa kita žmogus tiesiog junta, bet nepasakai visko iki galo. Mykolė studijavo Nacionalinėje dailės mokykloje Paryžiuje. Vėliau gyveno ir kūrė Kopenhagoje, dabar gyvena Vilniuje. Yra surengusi personalinių parodų Lietuvoje, Prancūzijoje ir Danijoje. Dalyvavo dešimtyse grupinių projektų. Šią parodą kuravusi Raminta Jurėnaitė sako, Mykolė interpretuoja peizažą kaip lūžį tarp nostalgijos ir vartojimo. Mykolė turi vieną tokią didelę temą, tai peizažą. Ir peizažą tokį, kuriame gamta patiria invaziją urbanistinių dalykų. Ir tada, kai inkūrė tą peizažą, tai ne kaip tradicinį, realistinį ar ekspresionistinį peizažą, kūrė kaip ir analitinių tokių metodų. Įdomus yra tas jos peizažo toks šiuolaikiškumas originalus. Nes jin, kai rodo gamtą, tokia su invazija urbanistinė, ten betono, sijų, kokių tai statinių takų, asfalto. Jinai to nerodo kaip tokio apokaliptinio dalyko, ne? Jinai moka žavėtis gamta ir peizažu ir toje situacijoje. Kol kas šią Mykolės Ganusauskaitės parodą Arkos galerijoje galima apžiūrėti tik virtualiai. Toliau Dovilė Šeduikytė ir sportas. Dėkui, gražaus vakaro. Labas vakaras. Lenkijoje vykstantis Europos lengvosios atletikos uždarų patalpų čempionatas gana sėkmingai klostosi lietuviams. Tiesa, vienai rinktinės lyderių Agniai Šerkšnieniai nepavyko pasiekti finalo. Bet Modesta Morauskaitė ir Jogailė Petrokaitė šiandien gerino asmeninius rekordus. Prieš dvejus metus čempionate Glasge finale bėgusi Agnė Širkšnienė Torunėje finalo skonio nepajus. Antrajame 400 metrų pusfinalio bėgime lietuvė finišavo per 53,9 sekundės ir liko penkta. Trečiajame bėgime startavusi Modesta Morauskaitė nuotolį įveikė per 53,20 sekundės ir buvo ketvirta. Geriau lietuvėms sekėsi atrankos bėgimuose. Morauskaitė pirmenybės Lenkijoje paliks su daugiau kaip pusę sekundės pagerinto asmeninių rekordų. Atrankoje Morauskaitė finišavo per 52,52 sekundės. Esu tikrai be proto laiminga. Abu tikslai įvykdyti ir pusfinalis ir asmeninis rekordas. Aš žinau, kad aš neturiu tos prabangos bėgti laisvai vien tik dėl pozicijos. Vis dėlto mano bėgime bėgo ir titulą ginantį Lėja Sprunger Šveicarė. Ir Airė labai stipri ir Italė. Tad žinau, kad man reikia bėgti nuo pat pradžių ir kovoti iki pat galo, ką ir padariau. Moterų šuolių į tolį atrankoje du kart karjeros rekordą gerino Jogailė Petrokaitė. Lietuvė jau pirmojų bandymų nušoko 6 metrus 50 centimetrų. Trečiasis bandymas buvo dar geresnis – 6 metrai 53 centimetrai. Bet vietai finale to neužteko. Tarp 17 atrankos dalyvių lietuvė užėmė 9 vietą. Nuo finalo Petrokaitė skyrė tik 2 centimetrai. Būtų didelis džiaugsmas, jeigu būčiau papuolusi finalą, bet išvis džiaugiuos, kad papuoliu Europos čempionatą, kad turėjau šitą galimybę čia varžytis, tai džiaugsmingos tas nuotaikos ant galo, aišku, truputį tokio liūdėsio lengvo yra, bet šiaip labiau džiaugiuos. Vakarinė varžybų sesija nuo 21 valandos 30 minučių šiandien galėsite stebėti per LRT Plus kanalą. Šiandien prasidėjo naujas Lietuvos futbolo A lygos sezonas. Pirmose rungtynėse Kauno Žalgiris 1-0 nugalėjo Gargždų Bangą, tačiau sezono startą toliau temdo koronaviruso židiniai. Vilniaus riteriai šį vakar pranešė, kad klube jau nustatyta 19 infekcijos atvejų. Marijampolėje vykusiose pirmose Lietuvos futbolo A lygos sezono rungtynėse krito tik vienas įvartis.
Įdomu, kad prieš sezoninėje šių komandų akistatoje Kauno Žalgiris šventė triuškinančią pergalę 10-2 prieš Gargždų Bangą. Šį vakar kova buvo daug atkaklesnė. Kauno klubas pergalę užsitikrino tik 83 rungtynių minutę. Po Grato Sirgėdo pakelto kampinio pergalingą smūgį vienu lietimu atliko po keitimo aikštėje pasirodęs Linas Pilibaitis. Nebuvo pačias lengviausias rungtynės, teko ir pačiam daug nervų paukot ir komandai. Bet svarbu, kad išlaikėm savo principus, iki pat galo vykdyt savo užduotis ir to pasakojai. Pavyko įmuštą pergalingą įvartį ir pradėti čempionatą tais trim taškais. Nes jeigu atsisukti rungtynės, kaip sakiau, nelengvos atgal, tai tikrai jautės, kad rungtynių pradžia nebuvo lengva. Tikrai žinojom, kad bus tas pirminis toksai pirmų rungtynių jaudulys, kuris yra turbūt neišvengiamas. Bet kaip matėm, su juo varžovai susidoro geriau negu mes. Gargždų Banga į aukščiausią Lietuvos futbolo lygą sugrįžo po 6 metų pertraukos. Naują lygos sezoną turėjo pradėti Vilniaus klubai, bet šiuos sustabdė koronaviruso židiniai. Vilniaus riteriuose šiandien jau patvirtinta 19 atvejų. Primename, kad pirmieji atvejai klube fiksuoti praėjusią savaitę, bet dar antradienį riteriai treniravosi ir apie besiplečiantį židinį pavėluotai informavo Nacionalinį visuomenės sveikatos centrą. Tai lėmė nekontroliuojamai išplitusį protrūkį. Organizacijos viduje dėl to atliekamas COVID-19 valdymo proceso auditas. Iš 19 užsikrėtusiųjų didžioji dalis žaidėjai. Bet koronavirusas neaplenkė ir trenerių bei personalo. Skelbiama, kad dauguma užsikrėtusiųjų simptomų nejaučia arba serga lengva forma. Sostinės klubas greičiausiai turės praleisti ir antrojo A lygos turo rungtynes. Šiuo metu per pagrindinį mūsų kanalą galite stebėti Kauno Žalgirio akistatą su Milano Olimpija ekipa. Dabar vyksta ketvirtasis kėlinys. Žalgiris atsilieka 3 taškais. Milano klubas užtikrintai pradėjo rungtynes ir pirmąjį kėlinį laimėjo 19-13. Varžovai itin tiksliai atakavo, pataikė 8 dvitaškius iš 9. Antrajame kėlinyje Olimpija pasiekė 2-ženklį pranašumą, bet iki didžiosios pertraukos Žalgiris sumažino skirtumą iki 2 taškų. Po 11 taškų per pirmąją rungtynių pusę Žalgiriui pelnė Marius Grigonis ir Čioprielo Vernas. Milano klubas Eurolygoje užima 5 vietą, Žalgiris kol kas 9. Kita savaitė Kauno ekipa išvykoje susitiks su Stambulo Anadolu Efes. Lengvosios atletikos gerbėjus ragino neperjungti kanalo. Iškart po panoramos LRT Plus kanale vakarinė Europos lengvosios atletikos čempionato varžybų sesija. Gražaus jums vakaro su sportu ir LRT. Labas vakaras. Kaip jau tikriausiai pastebėjote, pavasario atėjimas kuriam laikui pristabdytas. Palydovo nuotraukoje matyti, kad esame vėsioje oro masėje, čia įvaizduojama violetinė spalva. Apskritai, savaitgalio orai bus labai nepastovūs. Į savaitgalį tilps viena gana pavasariška diena ir viena audringa diena su sniegu ir net pūgomis. Tad apie viską iš pradžių, pažiūrėkime, kas prognozuojama šią naktį. Naktis žiemiškai šalta. Paryčiui termometrai rodys -4-9, šalčiausias šiaurinėje Lietuvos pusėje, kur dangus bus giedresnis. Vėjas naktį vidutinio stiprumo, bet esant tokiai oro temperatūrai, jis bus gana žvarbus. Trumpai pasnigti gali tik Utenos ir Vilniaus apskrityse. Rytojaus orai, kuriam laikui apie žiemą, netgi leis pamiršti. Nemaža dienos dalį švies saulė, temperatūra kils iki kelių laipsnių šilumos ir tik stiprėjantis vėjas gali trukdyti pasimėgauti saulę. Vakarinėje Lietuvos dalyje pietvakarių vėjas stipriausias. Prie jūros antroje dienos pusėje jis sustiprės beveik iki štorminio – 19 metrų per sekundę. Krituliai rytoj dar mažai tikėtini, tik debesų vakarop daugės. Trumpam plūstelės šiltesnis oras – Tauragėje iki 3-5, Klaipėdoje, Telšiuose ir Raseiniuose plus 2-4. Apie Šiaulius ir Panevėžį taip pat nemažai saulės ir be kritulių. Įdienojus 2-4 šilumos, vėjas vis labiau stiprės, vėsiau bus apie Uteną, 0-2. Kaune, Vilniuje ir pietų Lietuvoje rytas šaltas, o popiet taip pat sušils iki +1-4 laipsnių. Be kritulių dar viena saulėta diena, tik stiprėjantis vėjas primins apie artėjančius orų pokyčius. O šie pokyčiai Lietuvą užgrius sekmadienio naktį. Pradės snigti, vėjas toliau stiprės, prognozuojami gūsiai iki 15-20 metrų per sekundę. Pustys kils net ir trumpos pūgos, sniego bus ir sekmadienio dieną. Pietų Lietuvoje gali snigti smarkiai. Pirmadienį snigs mažiau ir vėjas silps, bet peizažas vėl bus žiemiškas ir bus gana šalta. Toliau pažiūrėkime, kokie orai prognozuojami kitur Europoje.
Sniegas rytoj jau bus pasiekęs Helsinkį ir Taliną. Gana šiltas oras plūs į pietų Skandinaviją. Osle 7, Stokholme rytoj 6 laipsniai šilumos. Saulėti orai centrinėje ir vakarų Europoje šilumos nelabai daug, daugiausia tarp 4 ir 7 laipsnių. Paryžiuje iki plus 8 su saulė, 16 laipsnių Madride, Lisabonoje iki 20 ir žinoma be lietaus. Tuo metu Italijos sostinė palis 15 laipsnių, vėsesnė, bet giedra diena Vienoje ir Budapešte. Atėnuose rytoj iki plus 19, neaukstysis, bet nelis, lietaus debesys rytoj kaupsis ties Stambulu. Apie orus tiek, gero savaitgalio. Kova dėl medalių. Iki paskutinės sekundės. Iki paskutinio milimetro. Daugiau negu 600 pajėgiausių Europos atletų, tarp kurių ir mūsiškiai. Europos lengvosios atletikos uždarų patalpų čempionatas.